valstybei teks skubiai pastatyti geležinkelio magistralę ir autostradą Maskva-Vasiukai. Viešbučius dangoraižius svečiams apgyvendinti, šachmatų rūmus, kuriuose vyks turnyras, supergalingą radio stotį, perduoti visam pasauliui sensacinius pranešimus, aerodromą, didieji Vasiukai, nulatinis lėktuvų ir dirižablių susiekimas su visais pasaulio kraštais. Vasiukų statybų entuziazmas Lietuvoje anaip tol nėra tik kino klasika. Tiesa, tokias, o gal ir gražesnės idėjas mūsų šalies skleidžia nelinksmasis sukčius Ostapas Benderis, o rimti ir daug galių turintys pareigūnai. Kažkas sako, kad valdininkai neturi fantazijos. Ne, turi. Nes jie prisigalvojo iki kosmodromų, oro gondolų, viešnamių kvartalų ir net formulės vienas trasos. Tiesa, kai kuriems lietuviškų vasiukų statytojams dabar šlubuoja atmintis, jie kratosi idėjų, kuriomis kitados didžiavosi. 1998. Tuometinis Šiaulių meras Alfredas Lankauskas siūlo įsteigti kosmodromą Šiauliuose. Čia, kur dabar kyla NATO kariniai naikintuvai, esą turėjo kilti ir leistis kosminiai šatlo tipo erdvėlaiviai. Dabar eksmeras kosmodromų išsižada. Esą kosminio centro neplanavo, tik norėta statyti kosminio ryšio stotį. Idėja remiasi pasiūlymu, kurį gavau iš Universal Space Line Incorporation grupės, kurie siūlė realizuoti kosminio turizmo projektą ir įsijungti mums į jį. Įsijungti reiškia nei lėšomis, nei kokiais nors resursais, o tiesiog reiškia susiteikti žemės sklypelį, kuriame būtų pastatytas kosminio ryšio centras. Buvusio mero atmintyje neberanda vietos jo ketinimui šalia Šiaulių statyti Formulės 1 trasą ir kurti viešnamių kvartalą. Gražiais norais vedinas buvęs Vilniaus meras į sostinės gatves išleido oranžinius dviračius. Džiugiai sutikti dviračiai akimirksniu ištirpo Vilniaus kiemuose. Dabar Zuokas pripažįsta buvęs naivus, tačiau tikina, kad oranžinis projektas Vilniuje išpopuliarino dviratį kaip susisiekimo priemonę. Gal ir šiek tiek žmonėms tai buvo netikėta, kad gali būti daiktas, kuriuo mes turėtume dalintis, o ne jį savintis. Ir trečia, galbūt aišku, ir tokio romantizmo kažkokio galbūt buvo irgi šiek tiek daugiau, negu iš tikrųjų šiandien jis yra įmanomas. Dar vienas Zuoko kūdikis tramvajus. Šiuos vasiukus sėkmingai perėmė jo oponentas Juozas Imbrasas. Skraidydamas virš Vilniaus sraigtasparniu, jis siūlė su spūstimis kovoti oro gondolomis ir metro. Grįžęs iš Šveicarijos, Imbrasas tikino, kad oro linija galėtų būti ištempta per atramas nuo Akropolio iki Karaliaus Mindaugo tilto. Šia trasa keleiviai esą nuskrietų per 10 minučių. Ir tokia linija kainuotų tik 400 milijonų litų. Na, sakykime, keturi ir kiek tokio tramvajaus vagoniukai gražus labai, ir per valandą, jeigu 7000 žmonių pakelti, tai būtų labai, labai neblogas sprendimas. Gondolų idėjos Imbrasas nesisako ir dabar. Tai žiūrint, kur, pavyzdžiui, galbūt į nacionalinį stadioną pakilti šeškinės, galbūt galima tokį variantą panaudoti. Šitam variantui, šitam atveju, gal labai tiktų dalis, bet tai nereiškia, kad po visą Vilnių skraidys, kaip jūsų kolegos čia kartais rodė, virš Vilnių skraido gondolas, tai čia tiesiog juokitės iš idėjos, nereiktų juoktis, reiktų rimtai žiūrėti. Imbrasas iki šiol nepripažįsta metro trūkumų, kad per brangu Vilnius per mažas, o gruntas netinkamas. Interneto amžiuje ir vasiukai internetiniai. Ūkio ministras Dainius Kreivys tikina dedantis pastangas į Lietuvą atvesti didžiasias interneto bendrovės Google ir Amazon. Kadangi Kruonis veikia kaip didelis akumuliatorius ir turi stabilų elektros tiekimą, yra labai puiki vieta duomenų saugyklai. Į šią vietą galėtų investuoti tiek Microsoftas, tiek Amazonas, tiek Google'as. Todėl mes bandome užmėgsti kontaktus su Amazonu ir bandėm kviesti į ambasados atidarymą mūsų Vašingtone. Anot Kreivio, dabar prie didžiųjų bendrovių Lietuva stengiasi prieiti per pažintis. Malonu, kad ministras ištikimas tradiciniam lietuviškam metodui spręsti problemas. Tačiau panašu, kad Google ir Amazon taip pat atguls į lietuviškų vasiukų lentyną.